užaugę kartu su TV3 televizija ir laida Svajonių sodai. Jaunieji talentai – sodininkai ir daržininkai. Pomidorų auginimas vienas mano mėgstamiausių užsiėmimų. Nojaus surinkta įvairiausių pomidorų veislių kolekcija. O Rikardas pats daugina vandens lelijas ir prižiūri sodą. Va. Opa, super, nu. Svajonių sodai jau greitai 25-ąjį gimtadienį švenčiančios TV3 televizijos eteryje.